Pirmiausia, norėjau padėkoti labai fanų. Toks palaikymas tai yra, tai kaip sakau, žaidžiant namuose malonu, malonumas, vienas malonumas žaisti. Tai nebereikalo Neptūnas yra komanda renkanti daugiausiai žiūrovų. Tai yra nuostabu, tai yra ta, ką duoda jie, tai yra tas adrenalinas, tai yra labai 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 malonus, labai geras tas toksai ta injekcija tokia duodama tuo sunkiu momentu, ypač kada yra šiandien tikrai buvo tų sunkių momentų. Ir vyram už kovingumą, ypač ketvirtam ketvirtyje, tai čia tik tai pagirt galime. Kodėl po pertrauką žaidimas šiam kelniui sustoja, atrodo, vienu momentu žiūri per iniciatyvą? Truputį neprisitaikėm vienu metu prie jų taikomos gynybos, porą momentų. Kita po to prametėm savo tokius metimus, gerus metimus. Tai vėl toksai, tas žaidimas truputį, kai prametėm vieną antrą metimą, truputį išsiderino, bet po to gerai, kad vėl toj gynyboj sugrįžom į tą ritmą, tokį gerą, agresyvų ritmą. Taip, kad pavyko rasti tuos žaidėjus, kurie tą gynybą suaktyvino daugiau su agresyvino, galima sakyti taip, ir tas gavosi tų tada išėjimų, tada ir į greitą puolimą, ir agresyvesnį žaidimą. Ir svarbiausia, kad sužaidėm protingai, taip, įvesdami kamuolį ir į vidų, išnaudodami persvaras, matydami tą, išnaudodami taip, ir prie baudų metimų linijos atsistodami, to vyrai šaunuoliai tikrai šaltus nervus pademonstravo, sumetė visas baudas, ką reikia. Taip. Kaip ir visose serijos rungtynėse viskas sprendėsi pabaigoje, tai būtent pabaiga buvo jūsų geresnė iš jų sėkmė. Įmetim kelis taškus daugiau. Žinot, tai sėkmė. Kaip? Ne, sėkmė visada sportė yra dalis ypač play-offuose, tai yra, matot, visur dabar žaidžia play-offai, manau, stebėt irgi ir įvairias lygas irgi, matos irgi, daug rungtynių sprendžiasi paskutinių metimų. O tas paskutinis metimas arba ten du paskutiniai kartais būna tikrai sėkmė. Nu, Rokas dabar paskutinį metimą nuo lentos tritaškį įmetė. Nu, įsivaizduokit, tai įmestų tokį metimą, būnant prie -1 rezultatų. Gera gynyba, tu negali prieštarauti, taip pat varžybos ir Šiauliuose. Tikrai tai buvo kovingos geros varžybos. Labai. Nu, įmetė du fantastinius metimus ir perlaužė. Taip. Tuo ir play-offai yra žavus ir kainuoja tų nervų daug, todėl kad tokie momentai patinka žiūrovam, nepatinka treneriam. Vienos komandos. Stebina tą Roko valia, vis tiek ne pačios geriausios rungtynės buvo šiandien, bet imas iniciatyvos tada labiausiai to komandai reikia. Tai čia manau, stebint manęs nestebina, nes aš jį treniravau studentų rinktinį. Taip, aš labai džiaugiuosi jo pažangą, jo užsispyrimų, jo charakterį, tai yra sportininkui tai, ko reikia. Jis yra tikrai, aš manau, tai yra vienas perspektyviausių žaidėjų ir kuris, aš manau, tikrai to leis. Anksčiau treniravot Lietuvos rytą, rytas turėjo šiemet Giedraitį, atsisakė, jūs kaip būtumėt daręs pats? Aš būčiau Neptūną treniravęs. Ne, apie ką jūs kalbate dabar, ką aš treniravau rytą, baigit. Marėjai, atrodo, Giedraitį sumetė taip pat iki Marėjus taškų, bet kažkaip labiau to tas pastebimas Marėjus, toksai neparankus galbūt priekinį Neptūną rytį. Vėl, žinot, taktiniai dalykai, truputį. Taip, kad, bandom su juo žaisti taip, kai kuriuos, skaičiuojam tuos procentus, skaičiuojam metimus, atakas ir taip toliau, dirbam tą linkmę taip, kad, analizė daroma yra ir žiūrim. Kai laimė, atrodo, gal ir tas truputį rizikos ir pasiteisina. Taip, kad, bet taip, jisai tikrai žaidžia labai gerai. Faktas taip, kad Marijos tikrai žaidžia labai gerai, kaip ir visa Šiaulių komanda. Serija norėtųsi pabaigti penktadienį? O kaip jums atrodo? Kaip jums atrodo? Tai žinoma, taip. Taip, mano vyrai tikrai bus motyvuoti, sužaidė tikrai tokias kovingas, labai geras tokias kontaktinės varžybas Šiauliuose. Taip, buvo marti pergalės, Šiauliai laimėjo, taip. Dabar važiuosim vėl 40 minučių ir vėl. Nes viskas play-offuose, ką skaičiuojasi, labai paprastai. Buvo 1-0, buvo 1-1, dabar yra 2-1, dabar 40 minučių, viskas. Ačiū.